Liberalų sąjūdžio finansus tyrusi vyriausiosios rinkimų komisijos darbo grupė siūlo draudžiamų partijos finansavimų pripažinti Laisvės studijų centro rengtas diskusijas. Šį dabar jau nebeegzistuojantį centrą buvo įsteigęs liberalų politinės korupcijos byloje įtariamas Gintaras Steponavičius. Tačiau darbo grupė nesiūlo vėl atimti dotaciją iš liberalų sąjūdžio. Esą praėjusios dotacijos atėmimas pakankama bausmė už šiuos pažeidimus. Darbo grupės manimo, šis epizodas kartu su anksčiau nustatytais liberalų kampanijos finansavimo pažeidimais sudaro vieno nusižengimo visumą ir partijai už tai jau pritaikyta sankcija, neskirta 395 tūkstančių eurų pusmečio dotacija. Aš nebuvau tuose renginiuose nei viename, nei kitame, nes gyvenu ne Vilniuje. Viename renginyje, žinau, dalyvavo apie 400 žmonių, iš jų tai nebuvo partijos renginys, nes, pavyzdžiui, Sigitas Žvirblis, toks verslininkas yra, jis pasakęs, jokiame partijos renginyje aš nedalyvausiu ir nebuvo apie jokią partiją kalbama. Tiesiog Laisvės studijų centras, kurios teigėjai yra liberalai, susitarė su liberalų sąjūdžiu. Didžiąją dalį išlaidų padengia visuomeninė organizacija, liberalai bendra suma gal 500 eurų apmoka mineralinį ir kavą. Ir tai yra bandoma pritempti kaip nelegalus rinkimų kampanijos finansavimas. Liberalai su tokia išvada nesutinka.